dabar jau Matulio klaida, čia Mindaugas Kuzminskas, šiandien jis kapitonas, kadangi nėra Pauliaus Jankūno. Ir Kuzminskas krauna kamuolį iš viršaus. Vagia kamuolį, dabar jau 3 prieš 1, Jeffas Futas ir krauna kamuolį į krepšį. Dabar jau Ignas Ramašauskas su komandos draugų dovanėlė. Labai rizikingas perdavimas, ne prie Žalgirį tokius atlikinėti, čia Džeberas. Gintvainis, gražus tikrai reidas. Labai prastas tritaškis Čekūzė iš viršaus, krauna kamuolį į krepšį. Vaikybų žaidėjas yra gynyba Ibrahimas Džeberas, Gintvainiui nebus lengva prieš jį, čia Ramašauskas. Labai gražiai dabar išmaudė žalgiriečių gynybą Sakalai, labai gražiai. Leidžia krauti kamuolį iš viršaus, tačiau yra Dariušas. Jis pelno taškus 59-54 ir šiandien Žalgiris triuškinamo pranašumo neturėjo nei akimirką. Popovičius iš toli, bus pirmieji taškai. Taip, Marko Popovičius. Ir Žalgirio komanda su kamuoliu. Wow, kaip žaidžia dabar Dariušas Lavrinovičius. Wow, Mindaugas Kuzminskas. Kaip ant lėkštutės dabar perdavimas ir Deividas Maklur. 7-0. Gali būti puikus žaidėjas. Čia Deividas Gailius. Geras, labai geras perdavimas. Viskontičius Varnelį. Varnelis iš toli. Labai netaiklus metimas. Lieka 2 sekundės. Kisielius praranda kamuolį. Dar vienas metimas. Ir štai taip. Štai taip baigėsi antrasis šių rungtynių ketvirtis. Viskontas, kaip ant lėkštutės kamuolys Markeliūnai, paskui Stogas. Wow! Dar vienas dėjimas. Taip, Evaldas Dainys. Labai gerai ginasi Neptūnas, perima kamuolį. Išsaugo jį. Mikalauskas. Sveikinimai. Sveikinimai Neptūno komandai su pergalė. Ką čia dar toks Rašauno Brauduso paskutinis metimas. Jokio pasigailėjimo nėra. Paskutinės sekundės leidžia Neptūnas atlikti metimą Laimonui Kisieliui, pataikė Laimonas Kisielis ir šios rungtynės baigėsi 96-83. Edgaras Ulanovas. Vytautas Šulskis.
Gedimino Žylė, kuris blokuoja Tomo Urbono metimą. Nevėžis turi galimybę išlyginti rezultatą arba net persverti jį. Jeigu Jakštas pataikys šį metimą, rezultatas bus lygus, nes mina tritaškio liniją Jakštas. Žaidžia sėkmingai Tomas Urbonas. Reikėtų pripažinti, kad jeigu LSU Baltai dabar jau pralaimės šias rungtynes, tai jau jiems bus labai apmaudu. Vytenis Jasikevičius tą kamuolį ten mėgins iškrapštyti, tiesa pasiseka Urbonui. Urbonas pas neperima kamuolį čia, Žylė atmes turbūt kamuolį, ne, pražanga ir grubi pražanga. Jasikevičius iš toli, netaiklus jo metimas ir perima kamuolį lygioje vietoje, klysta Tomas Urbonas.